Labą dieną visiems. Nesenai varčiau savo užrašus senus tokius ir radau savo kūrybos pasakojimą. Jis parašytas gal prieš 30 ar daugiau metų. Jis visai netitinka tikrovės šių laikų, bet vis dėlto jisai, kaip pasakyti, aš jį rašiau. Jis man visai kažkaip tai užsikabino tas personažas mano. Tai pasakojimas apie seną žmogaus meilę, apie nepaprastą drovumą, apie tai, kaip žmogui trūksta pasiryžimo žengti pirmosius žingsnius savo jausmų link. Pasakojimas apie pokario vaiką, apie seną dabar jau seną žmogelį, kuris vienišas leidžia savo dienas su kate. Apie tos laikus, kai kaime kiekvienam tvarte kriuksėjo paršiukai, mūkė karvutės. Apie tos laikus, kurie senai praėjo ir tikėkime jau nebegrįš. Noriu atkreipti dėmesį į tai, kad visas pasakojimas parašytas iš raidės P. Jeigu norite, galiu paskaityti ir tuo pačiu pasidžiaugti, kad kokia graži yra mūsų lietuvių kalba, kaip galima tiek daug pasakyti iš vienos raidės. Tai jeigu netingite, pasiklausykite. Petro piršlybos. Pramigau. Pasirąžė Petras. Pakėdeno pagalvę, priėjo prie palangės, pasikasė pašonę, pavakarys, pasitikslino Petras. Po pietų prigulęs pokaičio Petras Petraitis prisnūdo, primigo, pagyvenęs ponas, 50 + 50, pajuokautų paklaustas. Planavęs pasitvarkyti palėpėje, Petras planus pakeitė. Prisėdo, pagėrė pravėsusio pieno, pagramtė pyrago, pažvelgė palėpėn. Pasikuitęs popieriuose pamatė parudusią, padulkėjusią pusknygę. Parašyta pavadinimas Pasakėčios. Paspjaudęs pirštą, pavartė, paskaitė, parašyta. Petras Petraitis pirko paršiuką. Paršiuką pagirdė parūgusių pienų. Petro paršiukas padvėsė. Petras paršiuką palaidojo, pastatė paminklą, paminkle parašė. Petras Petraitis pirko pasipurtė Petras, Pasakėčia, plepalai, piktas pokštas. Pametė pusknygę, papečkin, papykęs, prakroms. Prisėdęs Petras prisiminė prieš pusmetį pats paršiuką pakasęs, pasiligojęs pasitaikė. Paskui Petras prisiminė pusbrolį Povilą, pernai palaidojas, pasigraudino, paakius prasivalė, pagyvenęs ponas Petras Petraitis. Pasikūrė pečių, prasivirė pupienės, pasrebė, pripylė pūkiai pieno, pūkė palakė, pamurkė, pasitrynė prie Petro pakinklių, prigulė prie pečiaus praustis. Petras pažiūrėjo panoramą, pamurmėjo, pirštu pagrumojo pranešėjui pažadėjusiam paslaptingai pakelti pensijas. Prausėsi, persirengė pižamą, pasiklojo patalus, pakalbėjo poterius, pasiruošė poilsiui. Prarijo poliklinikoj Purauskienės parašytas piliules, Petras patalose patemo. Pirkia prisipildė prieblandos. Pasirodžiusi pilnatis, perlipo Petro palangę, pakuteno panosį, palindo palovin. Petras prisnūdo. Prisisapnavo Petrui Pranutę. Pranė palaukiai Petrui. Pamojo, pašaukė pavardę, pradingo pamišky. Pašoko Petras prakaito perpiltas paryčiai. Petras pasiėmė pagalvę, prisispaudė, prisimerkė, paskendo prisiminimuose. Pranė, Pranutė Pipiraitė, Petro praeities pažįstama, 55 pokarį pažinota, 15-metė panelė. Plaukai pelenų palei pečius plaikstosi. Pilku puspalčiu po pamokų pralėkdavo Petraičių patvariu. Pamokos pasibaigdavo popiet. Panelės plepėdavo, pajokaudavo, pakikendavo Petrą pamačiusios. Petras pasidrovėdavo, prieiti panelės pakalbinti, pasprūkdavo. Pasislėpęs prie pieninės patvory, Pranutė pastebėdavo.
Pagaliau paaugliui Petrui pasiutusiai patiko Pranutė. Pranutei Petras patikti pasidrovėjo. Petras pramokęs praėjo praktiką Pasvalio pašte. Pašte pasiliko pensijon palydėtas Petras persikraustė Pabiržėn. Pranutė pasiliko Porijose. Pranutė praėjo, pusšimtis pavasarių praėjo. Petras pagaliau pasiryžo Pranutei prisistatyti. Pamėginsiu, pagaliau pasipiršiu, pusbalsiu pasakė pats paties pasakymo persigandęs. Pagaliau privalau pasiryžti, pasakyta padaryta. Petras pirštis, pastriksendamas pralinksmėjo Petras, pats patį padrasindamas, paskubėjo praustis. Pralinksmėjęs Petras pamalgė pusryčius, prarijo piliules, palakino pūkę pamurkė, Petras prasivalė parūdysią pabėdą, pradėjo puoštis, pasmakrint pasiryšo peteliškę, pasikvėpino prancūzskais parfumais pernai per Petrinės pusseserės padovanotais, pasisukiojo, pasistaipė, pajaunėjęs pasirodė, pasitaisė peteliškę, pasišlapintais pirštais perbraukė plikė palikusius plaukus, pasilenkė palovin, pasiėmė pintinėlę, paskaičiavo pinigus. 5, 5, 5, 15 pakaks. Pasidėjo pinigus piniginėn, pintinėlę pastumė palovin. Prieš pietus palikdamas pirkę, Petras paglaustė pūkę, patogiai prigulusią prieangyje. Petras pasiruošęs pas Pranutę. Pats pavasaris, paukščiai parskridę peri, plūkės pamiškėse, purienos pagrioviuose, pyvesa putuodama plaukia, protarpiais pasislėpdama pakrančių paunksmėse, pražydė pienės patvorius, puošė pilnas pasaulis pavasariško prabudimo. Pats pavasaris. Petras pakeliui parduotuvėje pirko pinavijų puokštę. Pardavėjos paprašė paauksuoti popierium pavynioti. Padėkojo, puikiai puokštė, Pranutė patiks, pasidžiaugė. Pasipiršiu, parsivešiu, ponia padarysiu, Pranė Petraitienė, poniškai pasakyta. Pakeliui, pasvajodamas, Petras privažiavo Porijų pieninę. Petrui pavojus paširdžius padegė, prisiminimai persmelkė, pažins Pranutė, priims, pats paties paklausti pabijojo. Po pusvalandžio pasvarstymų Petras po bėdą pinavijų puokštę puikavosi Pranės patvory. Pranės pirkia protėvių pačiai palikta, patrešusi, priengis palinkęs, pakrypęs, pagaliau Petras pamatė Pranutę. Petrui pakinklius pakirto, prakaitas plikę pilą, paširdžius padegė. Pranė priengi pagalių putrą paršam plaka, paseno Petro Pranutė, plaukai pražylė, pasišiaušė, pati pakrypus, papšlubus, pasikuprojus, pagalių pasiramščiodama prastai. Pamiršo Petras pusšimčiui praėjus po paskutinio pasimatymo. Pusamžį Petras pramylėjęs Petrutę paslapčia, prakalbinti pasidrovėjęs. Pasaulis prieš Petrą pasisuko. Praeitis pavogė Petro Pranutę panelę, paliko paliegusią pikčiurną. Petras pavėlavo. Piktumą pagautas, paširdžius pasistvėręs, pametė pinavijų puokštę patvorin, puolė po bėdon, padangos pacipė, palikdamos padulkėjusi plentą. Petras pasuko panamin. Pranė pažvelgė pralekiančios pabėdos pusėn, piktai pamurmėjo, pasiutė piemenis. Petras Pranės prisiminimuose pradingęs.
Parlėkęs panamien Petras priengė, priminė pokaičio prigulusią Pūkę. Pūkė pašoko persigandusi, pašnipštė. Papykęs Petras pametė peteliškę palovin, puolė pataluosną, pagalbę pakramtydamas, pasikūkčiudamas pravirko. Pyko pats patį pabardamas, pyko pats paties pagailėdamas, piemeniško proto pagundytas, piemeniško proto pagautas. Paverkė pusvalandį, prasivalė paraudusius pakius, pagulėjo, pažiūrėjo palubėn, pusbalsiu pralemeno, pirksiu paršiuką. Pabaiga. O moralas čia koks? Tiesiog neatidėliokim savo gyvenimo tolimesniam laikui. Gyvenkime čia ir dabar. Neslėpkim savo jausmų, būkim vieni kitiems geresni, tolerantiškesni. Ir ką? Ir su atvelykiu visiems linkiu gražios šventės. Būkim visi sveiki ir laimingi. Ačiū.